Labas vakaras visiems krepšinio mylėtojams. Pradedame tiesioginę transliaciją iš Prienų. Čia Lietuvos krepšinio lyga ir vienintelės joje šį vakarą vykstančios rungtynės, kur Prienų Prienai susikaus su Alytaus Dzūkijos komanda. Ir po pastaruoju metu Prienai iš tiesų žiniasklaidoje figuruoja labai dažnai, deja figuruoja ne iš pačios geriausios pusės. Ekipa išgyvena ne pačius geriausius laikus, iš tiesų finansinė padėtis nėra gera, jau paliko Prienus vienas iš lyderių, rezultatyviausias žaidėjas po 14.7 taško rinkdavęs atako organizatorius Ovidijus Varanauskas. Jis nuo šiol yra Utenos Juventus klubo narys. Kalbama, kad ir daugiau krepšininkų gali Prienus artimiausių metų palikti. Ir šiandien mano kolegos Jono Miklovo publikuotame straipsnyje tinklapyje basketnews.lt kaip tik kalba Arnas Labuckas apie tai, kad Prienų jis tikrai nenori palikti ir tai yra jo mylima komanda, tačiau jei situacija nesikeis ir klubo vadovai netesės pažadų, kito kelio tiesiog nebus. Prienų direktorius Adomas Kubilius kalba apie tai, kad dedamos visos pastangos, jog būtų prisivilioti tiek nauji žaidėjai, tiek nauji rėmėjai ir situacija pradėtų gerėti, bet kol kas Prienai aštuoniese ir jų startinis penketas Domantas Šeškus, Giedrius Staniulis, Vidmantas Sragauskis, Paulius Ivanauskas ir komandos kapitonas, mano jau minėtas, Arnas Labuckas. Dzūkijos komandoje padėtis žymiai geresnė, tiek turnyrinė prasme, tiek ir apskritai, kalbant apie sudėtį. Adamas Lapeta, Artūras Jomantas, Vilmantas Dilys, Giedrius Gustas ir Osvaldas Mačernis tokiu starto penketu šias rungtynės pradeda Andrejaus Urlepo vadovaujama Alytaus Dzūkijos komanda. Dzūkija pasipildė naujų krepšininkų, kuris šiaip nėra visiškas naujokas Alytaus komandoje. Tomas Lekūnas sugrįžta į Dzūkiją, buvo jis joje ir pernai, tačiau tada, kaip skelbiama, dėl klubo drausmės taisyklių pažeidimų buvo atsisakyta Lekūno paslaugų, bet dabar jisai sugrįžo į šią komandą ir vėl rungtyniausia Lietuje. Yra ir Paulius Dambrauskas, pasiskolintas iš Vilniaus Lietuvos ryto. Jis įžaidėjęs, bet šiandien mačą pradeda ant atsarginių žaidėjų suolelio, kadangi rungtyniauja komandos kapitonas Giedrius Gustas, kuris dabar atlieka rezultatyvų perdimą pirmosius mačo taškus pelnančiam Osvaldui Mačerniui. Ilgą laiką 8 vietoje buvę Prienai, dabar yra nukritę į 9. Pralaimėjo pastarosius 5 mačus Lietuvos krepšinio lygoje. Jie čia Vilmanto Dilio lengvas toks dėjimas iš viršaus po Pauliaus Ivanausko klaidos, taigi Prienai nusileido į 9 vietą, pralaimėjo savo tiesioginiam oponentui kovoje dėl to buvimo 8. Panevėžio Lietkabeliui, pralaimėjo čia namuose 8 taškų skirtumų ir dabar su 6 pergalėmis ir 14 pralaimėjimų turi 2 pergalėmis mažiau nei Lietkabelis. Dzūkija savo ruoštų laimėdama šiandien pasivytų 5 vietoje žengiančią Pasvalio Pieno Žvaigždžių ekipą. Ir ta 5 vieta, aišku, yra labai geidžiama LKL klubų. Yra be abejo skirtumas žaisti atkrintamosiose varžybose su viena iš didžiojo trejeto komandų, Lietuvos Rytų, Žalgirių, Neptūnų, ar su Utenos Juventus, kurie kad ir rodo labai neblogą žaidimą, tačiau vis tiek yra labiau įkandamas riešutas kitiems klubams. Ir dėl tos 5 vietos realiai kovoja Pieno Žvaigždės, Dzūkija ir Šiauliai šiuo metu. Čia Ivanausko prasiveržimas, metimas kairė ranka yra taiklus, baigiantis atakai skirtam laikui. Ivanauskas pelno pirmosius Prienų komandos taškus. Giedrius Gustas atgal Adamui Lapetai, na nėra stabilus metikas iš vidutinių nuotolių, retai apskritai bando laimę, tačiau štai dabar pataiko aukšta ūgis iš Lenkijos. Dzūkijos komanda yra palikę 2 žaidėjai lyginant su sezono pradžia, na netgi 3. Aleksandras Kliujevas taip pat trumpai rungtyniavo Dzūkijoje ir po to persikėlė į Kėdainių Nevėžį, paliko ekipą netaip seniai Miralemas Halilovičius Bosnis bei Michaelas Dixonas, dabar žaidžiantis Pasvalio Pieno Žvaigždėse, tačiau ne dėl finansinių problemų buvo atsisakyta šių krepšininkų paslaugų, tiesiog buvo tokios vyriausiojo trenerio Andrejaus Urlepo užgaidos. Labai netaiklus Vilmanto Dylio tritaškis, bet atkovoja kamuolį Artūras Jomantas, 2 gynyba prieš jį. Gustas dar sykį įmeta Jomantui, šis nugara į krepšį gali žaisti prieš Paulių Ivanauską, bet jam į pagalbą atskuba Vidmantas Ragauskis ir taškų pelnyti dzūkams nepavyksta. Labuckas. Kai nėra Varanausko, turbūt dar dažniau iniciatyvos turės imtis Arnas Labuckas, net esant Varanauskui, jis buvo vienas lyderių. Dabar komandos kapitonas tampa dar svarbesniu asmeniu Prienų komandoje, čia Domantas Šeškus
pražanga prieš jį metantį iš trijų taškų zonos. Taigi Tado Stankevičiaus auklėtinių visai neprasta pradžia. Visai neprastai pradėjo ir prieš Lietkabelį, tačiau aišku, kai remiesi 6-7 krepšininkais, sunku palaikyti žaidimo tempą. Pabaigoje pradeda stikti jėgų lyderiams ir tada jau varžovai turintys gerokai didesnį rotaciją tarė savo žodį. Domantas Šeškus, šiaip visai neblogas metikas, o dabar du jo baudų metimai skrieja pro šalį. Ir tik trečiuoju bandymu tašką pelno Šeškus. Iki minimumo mažindamas Prienų atsilikimą. Jomantas. Dilys. Prieš Stragauskį. Dilys visada sukasi į kairę pusę. Stragauskis tai žino, tačiau Dilys pataiko labai sunku metimą. Manau, šiandien galime tikėtis dažnai matyti Prienus besiginančių zoną. Vis tik Dzūkija nėra snaiperių komanda. Ypatingai, kai žaidėjų nėra daug, zoninė gynyba gali būti vienas iš išsigelbėjimo būdų. Po krepšiu Arnas Labuckas atmeta kamuolį Domantui Šeškui, šis tolyn Sragauskis, Sragauskis laisvas neįmeta. Bet šiaip vienas geriausių metikų Prienuose yra Vidmantas Sragauskis. Gustui Lapetos užtvara. Ir geras paslėptas Giedriaus Gusto perdėmas Osvaldui Mačerniui. Mačernis nepataiko, Jomanto mėginimas ir Artūras Jomantas. Jo trys taškai. Kai Jomantas pataiko tritaškius varžovams, yra labai nesmagu, kadangi šis krašto polėjas tikrai negarsėja savo snaiperio sugebėjimais. Yra vienas iš tų krepšininkų, kurie tris rungtynes iš eilės gali šaudyti pro šalį, bet štai vienose smeigti, kad ir tris ar keturis tritaškius ir kai tokias rungtynės pasitaiko, varžovams būna labai nemalonu, o paties Jomanto komandai būna žymiai lengviau. Praranda kamuolį aikštės šeimininkai. Lietuvos krepšinio lygoje tai vienintelės rungtynės, bet Lietuvos klubų šiandien netrūksta žaidžiančių tarptautinius mačus. Vienas iš tokių jau prasidėjo. Baltijos krepšinio lygoje Pasvalio Pieno žvaigždės 36-34 šiuo metu pirmauja prieš Talino Kalev Kramo ekipą. O vėliau vakare 8 valandą Klaipėdos Neptūnas kils į kovą Turkijoje Europos taurės rungtynėse su Izmiro Pinar Karsijaka klubu. O Vilnius Lietuvos rytas dar vėliau pusė dešimtos žais Belgijoje su Ostendės ekipa. Sužingsniuoja Vilmantas Dilys, pripažįsta jį savo klaidą. Dzūkijos fanų būrelis šiandien yra atvykęs į Prienų sporto rūmus ir nemažai triukšmo jie čia sukelia. Prasčiausiai lankoma arena šiaip jau yra Prienuose ir ypatingai, kai iš Alytaus nėra toli atvažiuoti iki Prienų, per daug nestebina tai, kad Dzūkijos fanai čia šiandien šeimininkauja Dilys. Jomantui, Jomantas labai gerą perdavimą atiduoda Adamui Lapetai ir Lapeta krauna kamuolį į krepšį iš viršaus. Ketvirtasis lenko taškas. 13-7. Įpusėjus pirmajam ketvirčiui. Ivanauskas. Labuckas. Praranda kamuolį Arnas Labuckas ir netgi nelabai skuba grįžti į gynybą jis. Tačiau Stragauskas užkerta kelią Osvaldui Mačerniui, bandžiusiam pagreitinti ataką. Gustas laisvas iš krašto nėra, Jomantas toliau karaliauja po krepšiais. Ir prasižengia prieš patyrusį Dzūkijos krepšininką Vidmantas Ragauskis. Jis dabar sėdasi ant suolelio, Dominikas Milka. Šiek tiek daugiau ūgio ir jėgos, tačiau mažiau žaidėjų pataikančių iš toli. Bet Tadas Nakevičius puikiai supranta, kad bent jau kol kas problema yra kova dėl atšokusių kamuolių, nes Dzūkai nuolat taiso savo netaiklius metimus ir štai dabar visai nedaug trūko Osvaldui Mačerniui, kad pasiektų kamuolį. Šeškus laisvas, reikia mesti, tą ir daro Domantas Šeškus, bet šiandien kiek nusimušęs atrodo jo taikiklis. Lapeta. Jomantas. Iš vidutinio nuotolio dabar meta Jomantas ir šiandien jis jaučiasi labai gerai.
Dar vienas tiklus Jomanto metimas. Vieną po kito naudingumo balus renka jis. Dabar jau 5 taškai, 2 atkovoti kamuoliai ir 2 rezultatyvus perdavimai jo sąskaitoje. Dominikas Milka taiklių metimų atsakyti nesugeba. Dilys. Mačernis laisvas, tokių metimų nemažai jau prametė Dzūkija. Ir tai atspindi, apie ką kalbėjau, kad Dzūkai nėra labai stabili metikų komanda. Ivanausko prasiveržimas ir Adamo Lapetos blokas. 8 sekundės lieka Prienų atakai. Fiodoras Dmitrievas aikštelėje ir kartu su juo įsmetas į Fičas. 2 priekinės linijos krepšininkai. Ant parketo vietoje Dilio ir Lapetos. Paulius Dambrauskas taip pat pasirodo aikštelėje, jis vietoje Giedriaus Gusto. Įsmetas į Fičas, aukštaugis iš Bosnijos ir Hercegovinas, 2,6 m, gal net 125 kg svorio. Sezonais pradėjo regioninėje krepšinio lygoje, žaidė Alytaus Dzūkijos dukterinėje komandoje ir ten dominavo. Nuolat dvigubus dublius rinkdavo šis Bosnis. Galiausiai pagrindinėje komandoje Lietuvos krepšinio lygoje jis pakeičia savo tautietį, mano jau paminėtą Miralemą Halilovičių. Vis tik 9 sekundės, ne 8 bus Prienų atakai. O jų gretose Kajus Okmanas, dabar turintis kamuolį, tik epizodiškai šį sezoną rungtyniaujantis žaidėjas, bet kai nebėra Ovidijaus Varanausko, Tadas Stankevičius turės suteikti progų ir Okmanui, jo dabar Milka pelno savo pirmuosius taškus. Ir Dzūkijos atakoms jau diriguoja Paulius Dambrauskas. Mano minėta Prienų zoninė gynyba, kurios matysime, manau, šiandien labai daug. Fiodoras Dmitrievas blaškosi baudos aikštelėje, atmeta atgal Dambrauskui. Mačernis nesunkiai ištampyta zona, tačiau Osvaldas Mačernis dar sykį nepataiko. Greitajame puolime Labuckas, jo lengvi taškai, 15-11, labai nepatenkintas Andrėjus Urlepas. Jis iš karto rengia dar vieną keitimą, Rokas Ūzas potencialiai vietoje Mačernio turėtų pasirodyti. Seifičio puskablis, taškų nėra, pats atkovoja kamuolį ir išprovokuoja Giedriaus Staniulio pražangas, tos dabar prie baudų metimo linijos. Jis meta Seifičas, o Ūzas jau dabar pakeičia Mačernį. Dvi minutės 5 sekundės lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Seifičas pataiko vieną baudą iš dviejų. Šešiolika, vienuolika. Ivanauskas. Kibi Dambrausko gynyba prieš jį, dabar po užtvaros keičiasi ginamaisis Dambrauskas su Dmitrievu. Staniulis lieka prieš Paulių Dambrauską ir čia pranašumą, aišku, turi Prienų krepšininkas, kuris užbaigė tą, kad dviem taškais. Taigi mano minėtas Dzūkijos tritaškių pataikymo procentas jau užima 9 vietą lygoje, atsiprašau, 8 vietą lygoje iš 11 komandų, Prienai yra 9, taigi abi ekipos šiaip jau nepasižymi stabiliais pataikymais iš 3 taškų zonos. Jomantas sužingsniuoja, rinkosi naudingumo balų, štai dabar ir vienu pamažės. Milka prašo Kajaus Okmano pakilti prie tritaškio linijos, dabar gauna kamuolį Okmanas į vidurį Staniuliui. Ir Staniulis, gudrus perdavimas Labuckui, tačiau jo metimą blokuoja Rokas Ūzas. Jomantas pro nugarą prasimeta kamuolį, vos nesužingsniuoja vėl. Paskutinioji kėlinė minutė jau prasideda. Dambrauskas Ūzui, Ūzas laisvas, tačiau kaip ir prieš tai žaidęs Mačernis, taip ir Ūzas nesugeba pataikyti iš labai gerų padėčių. Bet kova po krepšiu eilinį sykį laimi Dzūkijos priekinės linijos krepšininkai. Dabar vis metas į Fidžas atkovojo kamuolį, pražanga vėl prieš jį, trečioji komandinė Prienams.
Teisėjauja šios dienos rungtynėms Tomas Jasevičius, Ramūnas Žukauskas ir Andžejus Urbanovičius. Zenonas Kamarūnas yra šio mačo komisaras. Seifičas. Reikia įmesti iš pokrepšio. Nerangiai čia pasirodė įsmetas Seifičas. Milka. Pirmasis tarpusavio mačas tarp šių dviejų komandų buvo išties intriguojantis. Nerezultatyvus, tačiau intriguojantis. Tada pratesimo prireikė nugalėtojų išaiškinti, o čia Roko Uzo taškai su pražanga. Likus 23 sekundėms kelinyje. Taigi pirmoji tarpusavio akistata pasibaigė Dzūkijos pergalė namuose, tačiau nebuvo lengva ten toli gražu. 53-53 baigėsi pagrindinis rungtynių laikas. Per pratesimą Dzūkai laimėjo 8-3. Reikia kiek pavalyti parketą, ten toje vietoje slystelėjo Artūras Jomantas, kuris dabar su Tomu Jasevičiumi ir kalbasi apie tą epizodą. Jomantas pats mano, kad ten buvo pražanga, tačiau jo komandai ta taka baigėsi labai gerai, tad nemanau, kad pats žaidėjas turėtų dėl kažko būti nepatenkintas. Uzas pataiko ir baudos metimą. Iki 19-13, 6 taškai skiria komandas, tai kol kas ir yra didžiausia turėta Dzūkijos persvara. Ivanauskas iki galo, aišku, stengsis laikyti kamuolį Prienai. Dabar pradeda ataką Milka Domantui Šeškui ir protinga Fiodoro Dmitrievo pražanga. Tai tik trečioji komandinė svečiams. O dabar Prienams belieka 4 sekundės ir 8 dešimtosios. Ir dar sykį galima pažeisti taisyklės. Štai dabar Milkos prasiveržimas, jis ten tiesiog įsirėžė į Artūro Jomanto ir įsmeto Seifičo suformuotą sieną. Laiko lieka užtektinai nebent alėjūpui. Kamulį reikia pakabinti virš lanko. Na, nepadaro to, ką jis Okmanas tiesiog išmeta iš užžibio Domantui Šeškui rankas ir baigėsi pirmasis šių rungtynių kėlinys. Dzūkija kol kas pirmauja svečiuose 19-13. Penktąją vietą siekianti Beko LKL čempionate pakilti Alytaus Dzūkijos komanda kol kas Prienuose pirmauja 19-13 ir labai didelis faktorius yra kova dėl atšokusių kamuolių. Jie Dzūkai laimi 11-7. Ir svarbiausia yra tai, kad net 6 kamuolius jie atkovojo puolime. Prienus gelbsti tai, kad svečiai nepataiko tritaškių, tik 1 iš 9. Per pirmąjį ketvirtį pataikė Andrėjus Urlepo Kariauna. Antrąjį kėlinį su kamuoliu pradeda aikštės šeimininkai. Kajus Okmanas gražino jį Domantui Šeškui. Šeškui Milkos užtvara, prasiveržimas ir pražanga Seifičui. Pakankamai lėtas yra šis centras, tad be didesnės baimės judrus Domantas Šeškus dabar nėrė po krepšiu. Prieš tai tik vieną baudą iš 3 pataikė. Ir dabar pirmoje prameta Prienų gynėjas. Tiesiog purto galvą jis negalėdamas patikėti tokiu prastu savo pasirodymu prie baudų metimo linijos. Ir antrąją prameta Domantas Šeškus. 1 taiklus metimas iš 5. Aikštės gynyba ir toliau taikoma. Dambrauskas. Dmitrievas. Uzas. Ir tik 5 sekundės atakai belieka. Šį kart neblogai aikštė gynėsi Prienai. Tačiau paskutiniuoju perdavimu Dambrauskas suranda laisvą Jomantą. O kamuolį tradiciškai atkovoja Dzūkija, kurios gerbėjai tiesiog siautėja čia Prienuose. Pasirūpinė jie ir pirotechniką, ne tik skanduotėmis ir vėliavomis. Uzas. Seifičas dabar jau turi žaisti pats iki galo. Dominikui Milkai bravo. Apsigina jis nuo aukštesnio varžovo atakos. Ir jau Prienų išpolis Paulius Ivanauskas. Sragauskiui Milka yra greunamas.
Ne pagal taisyklės. Seifičas užsidirbo jau antrąją pražangą šiame ketvirtyje. Nelabai matyt Andrejui Urlepui patiko šio bosnio pasirodymas kol kas. Taigi Adamas Lapeta ir vėl gražinamas į kovą. Kajus Sokmanas rengiasi gražinti kamuolį žaidimą. Ivanauskas dabar jau jis pagrindinis komandos žaidėjas ir bandys lipdyti ataką. Šeškus. Labai prastas Domanto Šeškus perdimas. Galbūt psichologiškai kiek sužlugdė tie netaiklus baudų metimai. Dabar jau ir kitose situacijose netinkamus sprendimus priminėja Šeškus. Manau, jam reikalingas keitimas ir Tadas Taikevičius tai supranta dar geriau už mane. Arnas Labuckas keičia Domantą Šeškų. Dambrauskas. Dmitrievas Jomantui. Lapeta. Fiodoro Dmitrievo tolimas metimas. Ir toliau. Toliau šaudė artilerija. Užsikirtusi. Okmanas. Vis bando sužaisti 2 prieš 2 su Dominiku Milka, tačiau niekaip to nepavyksta padaryti. Tai Milkos užtvara nesėkminga, taip pat Sokmanas nei tą pusę bėgo, o Paulius Ivanauskas štai tokią plytą paleidžia krepšio link. Dmitrivas kiek sudvėjojo, mesti ir nemesti, galiausiai nusprendžia neskubėti šis rusas. Dambrauskas, jo prasiveržimas iki galo, Paulius Dambrauskas neįmeta, tačiau Adamas Lapeta. Įspūdingai grūda kamuolį iš viršaus. Milka, Stragauskis laisvas ir Dzūkijos žaidėjai turėtų būti atidesni. Stragauskio ir Labucko tikrai negalima palikti laisvų prie 3 taškų zonos, o Fiodoras Dmitrievas dar sykį neįmeta, Lapeta sutvarko visus reikalus po krepšių, Uzas meta. Ir galiausiai nutraukia tą netikslių metimų seriją. Po to tai klaus Artūro Jomanto tritaškio metimo, sekė net 10 netaiklių. Ir štai dabar Rokas Uzas tritaškio metimu suteikė jau 2 ženklį pranašumą. Dzūkijai 24-13. Okmanas klysta. Pirmą kartą šiandien ir pirmą kartą šiame sezone Dzūkijos gretose Tomą Lekūną matysime. Poilsio minutės Artūrui Jomantui, kuris tikrai neblogai padirbėjo. Žaidė 13 minučių, pelnė 5 taškus ir svarbiausia atliko net 5 rezultatyvius perdavimus. Lekūnas Dmitrievui ir Fiodoras Dmitrievas. Rodo, kad jau pramušė tą kamštį, taip galima pasakyti, Dzūkai ir sugeba įmesti, būdami laisvi. Labuckas. Labuckas suklumpa, išsaugo kamuolį. Vėl Domantas Šeškus aikštelėje buvo priverstas treneris keisti. Kajo Okmanas, Ragauskis galiausiai irgi įmeta. Dabar keičiasi tritaškiais metimais komandos. Dambrauskas. Gražino kamuolį Uzas Dambrauskui. Po krepšių Lekūnui. Bloką gauna jis. Atakai skirtas laikas dar nesibaigė. Sekundė likus spėja išmesti kamuolį Lekūnas. Ragauskis. Šeškui. Milka toli nuo krepšio, ten jis nėra pavojingas varžovams. Labuckas labai nori sužaisti vienas prieš vieną su Tomu Lekūnu ir išmaudo dabar mažiau patyrusi varžovą. Prienų kapitonas užsidirba pražangą Lekūnas. Giedrius Staniulis vietoje Dominiko Milkos aikštelėje, tačiau jis savo pasirodymą, kaip ir kiti krepšininkai, galės pratęsti po minutės pertraukėlės.
ir galių radijas. Radio centras. Aktyvus avižinė košė. Rytinės energijos šaltinis. Pagaminta Kauno grūdų grupėje. Sirgalių radijas. Radio centras. Kaip laimi, tai tikrai tada neturi stabdžių. Tada eidamas į lubas, kaip trenkė, visą ranką sulaužė. Ну, потом, когда он возмужал, конечно, там уже с ним было тяжело, потому что техничный, быстрый. When Sabonis came to the NBA, he was pretty flexible and dangerous. There was this mysterious big man. Arvydas Sabonis, 11. Tik kinuose, nuo gruodžio 19. Arvydas Sabonis, the big boy from Lithuania. Po minutės pertraukėlės Prienų komandos žaidėjų rankose šansas sumažinti deficitą iki vienženklio. Jau 14 taškų persvara buvo įgyję svečiai, 27-13, tačiau tritaškį pataikė Vidmantas Ragauskis ir apsigynė. Aikštės šeimininkai turi dar vieną galimybę priartėti. Labuckas meta per Tomo Lekūno iškeltą ranką ir išsisuko kamuolys iš krepšio. Tai aikštelės pusėje Paulius Dambrauskas. Subintuota ranka šiandien žaidžia jis. Ūzas kiek pagalvoja, pasisukiojo vietoje ir nusprendė mesti tritaškį. Sprendimas pasiteisina visų 100%. Ūzo šeštasis taškas, atsiprašau, devintasis taškas. 30-16. Vėl tie patys 14 taškų, tačiau neilgam. Giedrius Staniulis, kurio indėlio labai reikia prienams, jis yra kertinis priekinės linijos žaidėjas. Ir šiandien bent jau kovoti dėl atšokusių kamuolių jam sekasi sunkiai. Vos vienas sugriebė Staniulis, tačiau jau yra pelnė 6 taškus. Dambrauskas apgauna dabar jis tą patį Staniulį ir pelno savo pirmuosius šio vakaro taškus. Mažai. Galimybių pasireikšti Vilniaus Lietuvos ryto komandoje gaudavo Paulius Dambrauskas, o po to, kai atvyko Žygimantas Janavičius apskritai. Dažniausiai net nebūdavo registruojamas rungtynėms. Sarnas Labuckas. Prieš tai trūko nedaug, dabar nieko netrūko. Kamuolys krepšyje 32-21. Dmitrievas. Lapetos užtvara jam ir Dmitrievo metimas. Dmitrievo mestas kamuolys skrodžia tinklelį. 35-21. Šis rusas tikrai turi taiklę ranką. Ir tas toks nestandartinis derinukas, kai sunkusis krašto polėjas su centru žaidė prie tritaškio linijos. Lapetos užtvara buvo su labai aiškiu tikslu išvesti Dmitrievo metimui. O po to dar ir Lapetą apdovanoja bloku. Arna Labucka, antrasis vidurio polėjo iš Lenkijos stogas šiandien. Grįžta Vilmantas Dilys ir Osvaldas Mačernis pro šalį išvaistė tritaškius pirmajame ketvirtyje. Dmitrievas savo atkarpą sužaidė labai gerai, Tomas Lekūnas galbūt per daug nesublizgėjo ir būtent jis dabar pasilieka prie Andrejaus Urlepo, strategas iš Slovenijos, keletą patarimų suteikia jaunajam Tomui Lekūnui. Mačernis. Balsėjo ir tas poilsis išėjo į naudą. Pradeda birėti, visiškai birėti prie zoninę gynybą. Jeigu per pirmąjį ketvirtį jie į savo krepšį praleido 19 taškų, tai antrajame tiek yra praleidę jau dabar. Šeškus. Staniuliui, Staniulio prasiveržimas, puskablis per Vilmantą Dylį, tačiau šalia buvęs Osvaldas Mačernis buvo neteisus sukertais per rankas Giedriui Staniuliui. Pirmoji pražanga Mačerniui, ketvirtoji komandinė Dzūkijai. O Staniulio baudos metimas. Na, dienos momento nevertas, bet jeigu būtų rubrika dienos kuriozas, tai kol kas nebijotinai šiandien Giedriui Staniulio pirmasis mėginimas nuo baudų metimo linijos. Į tą rubriką patektų. Dilys. Mačerniui. Toliau nekeičia gynybos sistemos Prienai.
Mačernis visiškai laisvas, labai gerai juda kamuolys. Dzūkijos išpuoliuose nuolat surandamas laisvas žmogus. Ivanauskas. Žinoma, kai slegia problemos, klubo žaidėjus ne visada ir suranda krepšininkai pakankamos motyvacijos ir noro žaisti visą jėgą. Negaliu, aišku, pasakyti, kad Prienai šiandien nesistengia, tiesiog turbūt Dzūkija šią dieną yra ženkliai stipresnė komanda, tačiau nori to ar ne, visos tos bėdos psichologiškai žaidėjus slegia. Galbūt netaip slegia Vidmantas Ragauski, kuris dar kartą pataiko iš toli, dabar jau Andrejus Urlepas. Prašo minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Reiklusis Andrejus Urlepas viename epizode buvo nepatenkintas tuo, kaip gynėsi auklėtinį ir to visiškai užteko, jog jis paprašytų minutės per traukėlės. Šis treneris yra maksimalistas ir jis atsipalaidavimo netoleruoja niekada, nesvarbu, koks būtų rezultatas. Ir net ekipai susikrovus 17 taškų pranašumą pirmoje mačo pusėje, Urlepas vis tiek emocingai reaguoja į įvykius aikštelėje. Dilys, geras perdėmas įkertančiam po krepšiu Dmitrievui, Dmitrievas pataiko. Dabar jis, būtent vidurio polėjo pozicijoje vietoje Adamo Lapetos, jis metos į Fitšo žaidimas matyti neįtikino. Stratego iš Slovenijos, o Paulius Ivanauskas klysta ir konkuruoja su Giedriumi Staniuliu, mano jau minėtoje dienos kuriozo rubrikoje. Dambrauskas. Uzas Diliui. Dilio perdavimas skirtas tam pačiam Uzui, o į baudos aikštelę kerta Mačernis, o jam per rankas kerta Sragauskis. Minutė 17 sekundžių iki pertraukos. Dambrauskas. Dmitrievas vėl Dambrauskui. Prienams tai buvo tik trečioji komandinė pražanga, tačiau viskas labai suprantama. Kai komanda ginasi aikštė visas rungtynes, tų pražangų daug nebus, kadangi aikštės gynyba ištampama perdimais, daug metimų iš distancijos. Ivanauskas, blokas, pagal taisyklės. Vilmantas Dilys dabar nubaudžia Prienų atako organizatorių. Staniulis. Ivanauskas. Staniulis prieš Dambrauską, dvigubinama gynyba, perdėmas atgal. Baigėsi atakai skirtas laikas. Dabar Urlepas tikrai negali jokių priekaištų savo auklėtiniams turėti. Gynėsi kaip iš vadovėlio. Uzas. Perdavimas buvo skirtas Diliui, tačiau kamuolys nusileidžia į Osvaldą Mačernio rankas. Dambrauskas puikiai skirsto kamuolį šiandien Dambrauskas. Ne visada komandos draugai po jo perdavimų metą, tačiau atakas aštrina šis žaidėjas labai sėkmingai, o Mačernis dabar jau metė dengiamas. Paskutinioji ataka šiame ketvirtyje priklausys aikštės šeimininkams. Ivanauskas. 4 sekundės atakai, Labutsko metimas, nėra taškų, tačiau nedidukas Domantas Šeškus sugeba atkovoti kamuolį. O po krepšių prie jo buvo Osvaldas Mačernis ir Fiodoras Dmitrievas.
Mačernis nubaustas pražanga, tačiau žaidėjai už Domantą Šeškų aukštesni gerokai. Dmitrijevo ūgis 2,5 cm. Mačernio 2 metrai. Domantas Šeškus yra 1,82 cm ūgio gynėjas. Štai tokie kontrastai. Ir būtent Šeškaus taiklus baudų metimai užbaigė šį kėlinį. 40-26 per pirmasis 20 minučių 14 taškų persvarą susikrovė Dzūkija. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Prienų, kur kol kas 40-26 pirmauja Dzūkija. Liaudiškai tariant, kraunosi malkų savo pačių malkinėje Prienų krepšininkai ir iš tiesų žaisti jiems labai sunku, visas rungtynės gynėsi aikštę. Kol dar nekrito tritaškiai svečiams, tol Prienai laikėsi, tačiau galiausiai įsimėtė. Alytaus Dzūkijos komandos snaiperiai, Rokas Ūzas pataikė dusyk, Fedoras Dmitrievas meigė tritaškį, įmetė iš toli ir Artūras Jomantas ir tą pranašumą, solidų pranašumą sugebėjo susikrauti Andrėjaus Urlė pauklytinė. Jie pirmieji pasirodo ant parketo, Artūras Jomantas, Giedrius Gustas, Osvaldas Mačernis, Adamas Lapeta ir Vilmantas Dylys. Tie patys žaidėjai, kurie rungtyniavo ir starto penkete, pasikeitimų lyginant su starto penketu nėra ir Prienų stovykloje. Giedrius Staniulis, Arnas Labuckas, Domantas Šeškus, Vidmantas Ragauskis ir Paulius Ivanauskas žaidžia. Septyniese šiandien rungtyniavo pirmoje pusėje Prienai. Panašu, kad Paulius Vaitekūnas nėra pasiruošęs rungtynėms, taigi nuo solelio tik Dominikas Milka ir Kajus Okmanas žaidė. Na, jei Milka dar buvo kažkiek naudingas, tai Kajus Okmano pasirodymo teigimai įvertinti neišeina. Pirmuosius taškus po didžiosios pertraukos pelno Adamas Lapeta. Kova dėl atšokusių kamulių buvo dar vienas aspektas, kuriuo stipriai pranoko savo varžovus Dzūkija 23-15. 11 kamulių jie atkovojo po savo pačių netaiklių metimų. Staniulis pripažįsta dabar savo pražangą Vilmantas Dylys, Giedrius Staniulis mes du baudų metimus, ar vis tik nemetimo metu užfiksuota pražanga? Ne, atrodo taip. Teisėjai nusprendžia, kad dar nemetė į krepšį Giedrius Staniulis, taigi iš užgalinės linijos teks gražinti kamuolį Pauliui Ivanauskui. Sragauskis atgal į žaidėjų, Ivanauskas Labuckų, jam gera užtvara ten nuo Giedriaus Staniulio, tačiau atsipalaidavęs nuo savo varžovo Labuckas nesugeba pataikyti. Jomantas. Šiandien jaučia metimą Artūras Jomantas, tai parodė jis pirmoje pusėje, pataikė tritaškį, pataikė ir iš vidutinio nuotolio. Po 15 minučių pauzės per trumpas Jomanto metimas. Labuckas. Staniulis, Ragauskui labai nepatogus perdavimas, klaida ir nuleidę galvas Prienų žaidėjai grįžta į gynybą. Giedrius Gustas pradėjo rungtynes nuo pradžių, tačiau po to jį pakeitė Paulius Dambrauskas ir žaidė iki pat antrojo kėlinio pabaigos Dambrauskas. Dabar Dylys po Gusto perdavimo prameta, tačiau kasgi kitas jai nelapeta atkovoja kamuolį. Lenkas iš pokrepšio tiesiog neįmeta. Atsiprašinėjo dabar savo komandos draugų, iškėlęs ranką į viršų, o Domantas Šeškus įsibėgėjusi pražangą stabdo Giedrius Gustas. Šeškui nesėkmingi buvo du kėliniai, dėl to, kad tiesiog baudų metimus pro šalį švaistė šis gynėjas. Vieną baudą iš penkių buvo pataikęs, tiesa reabilitavosi ketvirčiui baigiantis. Pataikęs dar dvi, Dylys bando įspūdingai krauti kamuolį iš viršaus. Lapeta vėl buvo sugriebęs kamuolį, bet Staniulis ten kovoja iki galo. Lapetos pražanga, kietoka pražanga, bet nėra ji nesportinė. Adamo Lapeta dabar pakeis įsmetas į Kičas, kuris netaip efektingai ir netaip efektyviai žaidė kaip antrą sezoną Alytuje žaidžiantis Lenkas. Rezultatyviausias yra su 9 taškais Rokas Ūzas. Labuckas. Labuckas.
Ragausko metimas pataiko, Vidmantas Ragauskis. Vilmantas Dilys stovėjo visiškai šalia, Ragauskio trečiasis taiklus tritaškis. Pražanga dabar būtent jam. Stumtelėjo į nugarą 2-14 numerių dvikovoje Vilmantą Dylį. Antroji pražanga. Prienų krašto puolėjai, 14 sekundžių Dzūkijos atakai. Dylys. Šiandien nėra rezultatyvus Vilmantas Dylys, bet dabar atlieka gerą perdavimą, kurio taškais nepaverčia, jis metasi į fičas dėl to, kad fiksuojami žingsniai. Tomas Jasevičius, Ramūnas Žukauskas ir Andžėjus Urbanovičius. Primenu, teisėjauja šiam mačui. Kol kas Dzūkijos persvara neauga per pirmasis 3 minutės. Pavyko kiek stabilizuoti situaciją aikštelėje šeimininkams, tačiau negalime atmesti tikimybės, kad jiems ginantis aikštę dar vieną tokį spurtą kaip antrajame ketvirtyje surengs svečiai ir tada jau juos pavyti gali tapti misija neįmanoma. Dar kartą neleistinai stabdomas Staniulis, šį kartą jau tikrai metimo metu. Ir jau ketvirtoji komandinė Dzūkijos pražanga. Neturėtų taip patikti Andrėjui Urlepui. Bet pražanga jau dabar galima sakyti, kad pasiteisino, nes Staniulis pirmąją baudą prameta, antrąją taip pat. Labuckui atrodo kliuvo į galvą nuo vieno iš varžovų. Už pakaušį susiėmęs Prienų kapitonas ir taip labai praretėjusis gretas, jeigu dar netektų tokią svarbaus žaidėją, tai apskritai būtų tragedija. Sunerimęs ir Tadas Stankevičius. Aišku, kad nepatyrė tikrai jokios traumos. Jei kalbėsime apie raiščius, kaulų lūžius ir taip toliau. Tiesiog nuo varžovų į pakaušį kliuvo kontakto metu Arnui Labuckui. Jis pats pakyla nuo parketo, tačiau atrodo šiek tiek netgi apsvaigęs ir prireiks keitimo ar ne. Taip, žinoma, reikia keitimo, Kajus Okmanas kyla nuo solelio. Labuckui gal tiesiog reikės kelių minučių tam, kad atsigautų. Dabar rankštaščių veidę prisidengęs sėdi jis, tikrai nemalonus vaizdai. Seifičas. Pražanga dabar yra stabdomas, žingsnių šį kartą išvengia šis aukšto ūgis. Iš tiesų nepalieka labai aukšto lygio krepšinko įspūdžio, jis metas Seifičas. Lietokas, nelabai koordinuotas ir ne visada gerus sprendimus priimantis žaidėjas, aišku, turi ūgio masės jėgos, tačiau ne visada to užtenka. Žaidžiant su Prienais, kurie neturi galingos priekinės linijos, žinoma, gali būti naudingas jis, tačiau kai teks susitikti su gerokai stipresniais varžovais, na, sakykime, turnyrinės lentelės kaimynais Pasvalio pieno žvaigždėmis, kur yra Evaldas Kairys, kur yra Aleksandris Orijaki, ten jau, manau, rimtų problemų turėtų šis legionierius iš Bosnijos ir Hercegovinos, o Vidmantas Ragauskis šiandien neturi jokių problemų mėtydamas tritaškius. Pirmieji du buvo netaiklus, bet dabar pataikymas yra 4 iš 7. Ir dar apsigina Prienai, taigi gali būti jau tik vienženklis jų deficitas, jeigu pavyks dabar surengti sėkmingą išpuolį. Staniulis visiškai laisvas, iš viršaus nededa, bet pataiko iš pokrepšio. Yra čia ir Prienų gerbėjų, jie garso daug nesukelia, skirtingai nei svečių fanai, tačiau šis spurtas priverčia ir juos šiek tiek atgyti. Dylys, ten Domantas Šeškus kerta per rankas Dyliui. Rokas Uzas sėkmingai rungtynėvęs. Dabar vėl žaidime, Osvaldas Mačernis keliauja ant suolelio. Arnas Labuckas pasirengęs sugrįžti.
Laimiai nieko rimto jam nenutiko. Galbūt bus guzas. Pagal tai, kaip vėl pasikaso pakaušį, sėdėdamas šalia sekretoriato Arnas Labuckas, galima suprasti, kad ten sumušimas tikrai skausmingas ir matyt mažesnių ar didesnių pasekmių bus. Staniulis po krepšių dar kartą, puskablis kairė ranka. Labai kovingas žaidėjas Giedrius Staniulis, sugeba griūdamas sugriebti kamuolį. Dar vienas šansas prienams. Kasgi ten pražanga berods fiksuojama. Ar tiesiog stabdomas žaidimas dėl kažkokių kitų priežasčių? Ne, pražangos nebuvo. Labuckas ir Milka vietoje Staniulio ir Šeškaus. Ne visai supratau, kodėl dabar buvo sustabdytas laikas. Na, nesvarbu. Esmė, kad tęsia savo ataką aikštės šeimininkai. 3 sekundės jai. Labuckas reikia jau galvoti apie metimą. Perdamas Milkai. Milkos metimas beviltiškas. Į pusėje trečiasis kėlinys. Dzūkija kol kas tik 3 taškus pelnė per 5 minutės. Gustas. Seifičas vėl lietai viską daro, bet užtikrintai. Dylys čia turėjo puikią progą pelnyti taškus su pražanga, tačiau neįmeta iš pokrepšio. Turės tenkintis 2 baudų metimais. Jau ir Prienai pasiekė 4 komandinių pražangų ribą. O Diliui tikrai prastos rungtynės. Jis pelnė 6 taškus, tačiau prametė visus 3 taškus. 2 kartus suklydo ir dabar tik 1 bauda iš 2 pataiko. Šiaip vienas iš lyderių. Jis yra Dzūkijos komandoje. Rezultatyviausias žaidėjas, po kiek daugiau nei 11 taškų renkantis per susitikimą. Čia pražanga, kuri jau reiškia baudų metimus. Artūras Jomantas ten kiek persistengė, bandydamas atimti kamuolį iš Arno Labucko. O Labuckas, aidint Dzūkijos gerbėjų švilpimui, prameta baudą. Šeštasis Arno Labucko taškas. 44-35 Dyliui ir Labuckai apsikeitus baudų metimais. Fiodoras Dmitrievas irgi vėl ant parketo. Manau, kad greitų metų turėtume vėl išvysti ir Paulių Dambrauską. Apsigina nuo Dmitrievo reido Prienai. Skuba Paulius Ivanauskas. Tas skubėjimas vaisių neduoda, bet atkovotas kamuolys Ragauskis. Atodusis Prienų sporto rūmuose. Uzas. Bereikalinga, ką jau Sokmano pražanga prieš jis metas į Fitčą. Jaunatviška pražanga. Patyręs veteranas tokioje situacijoje tikrai ten rankų nekištų, kur nereikia. Dovanėlė. Jis metu į Seifičui. Tokiai tradiciškai pirmoje baudą jis prameta. Buvo 2 iš 4, dabar 2 iš 5 ir šansas atstatyti 50% pataikymą. Šį kartą Seifičas neįmeta abu syk, bet Sragauskis nesugriebė kamuolio. Tad Dzūkija galės pradėti naują pozicinę ataką. Adamas Lapeta. Vėl keičiasi į Fitšą, vėl nepatenkintas Andrėjus Urlepas žeria priekaištus jam. Dmitrievas. Uzas vėl Dmitrievui. Jomantas. Antrojo Artūro Jomanto tritaškio šį vakarą nepamatėme. Mes tai krepšį pamatėme, tačiau įkrentančio ne, kaip gudriai Jomantas žaidžia gynyboje, prasiveržia po krepšiu. Neįmeta, maldauja tiesiog pražangos.
ji nefiksuojama. Paulius Ivanauskas dabar perims vairą iš Giedriaus Gusto. Jomantas nugarai krepšį prieš Staniulį, atmeta atgal Lopetoj. Dmitrievas gerai dabar ginosi Prienai ir Jomantas priverstas mesti iš sudėtingos padėties. Kamuolys pašokinėjo šiek tiek ant lankų ir galiausiai suteikė Jomantui malonę pasižymėti dviem taškais. Septintasis Jomanto taškas. 46-35. Pražanga prieš Staniulį. Tai vėl reiškia baudų metimus, bet nebūtinai yra blogai Dzūkijai, kadangi prieš tai Staniulis du kartus prametė, pirmoje mačo pusėje sykį net lanko nelietė. Jo mestas baudos metimas, taigi daug vilčių svečiams ir tos viltys pasiteisina. Staniulis švaisto štai tokias progas. Skirtai baudų metimai yra nemenka problema Prienams. Šiuo metu jų baudų pataikymo procentas yra 27. 4 iš 15 pataikytos. Taigi pridėkite tos 11 taškų ir būtų lygu. Jo, man to. Strėlė lanko link. Ivanauskas sudėtingą metimą pataiko jis. Ženkliai pagerino gynybą. Trečiajame ketvirtyje Tado Stankevičiaus kariauna. Arbitro pokalbis su Artūru Jomantu, kadangi pastarajam bėga kraujas iš rankos, taigi priverstinis keitimas atliekamas. Osvaldas Mačernis vietoje Jomanto. Dambrauskas atmeta kamuolį Uzui, Uzas laisvas, 3 taškai. Labai reikalingas Dzūkams metimas, kadangi Prienai pavojingai buvo pradėję artėti, netgi sakyčiau iniciatyva buvo perimę. Dabar kiek numalšina aistras Rokas Uzas, 49-37, Labuckas sužingsniuoja. Mėgina įtikinti Tomą Jasevičių, jog net kėlė atraminės kojas, tačiau gan akivaizdu buvo, kad atkėlė ją Arnas Labuckas. Mačernis Dambrauskui. Dambrauskas šiandien krepšį metą retai, vieną metimą iš trijų pataikė, bet atkovojo 4 kamuolius, atliko rezultatyvų perdimą ir ne visas tas jo darbas atsispindi statistikos protokole. Tikrai daug jo perdėjimų apskritai būna įžiebenčių geras atakas, nebūtinai rezultatyvus perdėjimai. O čia Dominiko Milkos neteisingas sprendimas po krepšiu. Pripažįsta jis savo klaidą, grįžta į gynybą. Jau mažiau nei pusantros minutės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Nėra dar taip, kad po 30 minučių galėsime teikti, jog Dzūkai tikrai išsiveš pergalę iš Prienų. Taip, jie yra arčiau jos, bet netriuškina varžovų kol kas. Prienai kovoja ir trečiai kėlinį netgi laimi. Uzas Dambrauskui. Dambrauskas nelinkęs šiandien mesti. Griebėsi už galvos Andrėjus Urlepas. Nežinia, kuo jis labiau nepatenkintas. Ar to, kad Dambrauskas nemetė, ar kad kamuolio po krepšiu nepagavo jo komandos draugas. Prasideda paskutinioji minutė. Okmanas. Labuckas išmušė kamuolį iš rankų Mačernis. Labuckas lieka su juo. Pražanga Dmitrievui. Labuckas bandys taisyti situaciją, kalbant apie baudų metimų pataikymą. Labuckas.
Bet žmogaus, kuris įmes 2 iš 2, dar neranda Prienai. Net Labuckas jo netampa, nors šiaip tikrai nėra blogas metikas. Vienu tašku. Sumažinę atsilikimą jis. 38-49 žvelgiant iš aikštės šeimininkų perspektyvos. Dambrauskas. Kunzas kertai baudos aikštelė į kraštą Mačernį. Mačernio metimas. Kamuolį atkovoja Ivanauskas. Skubėti matyti nereikia, nes laiko Dzūkijos atsakui beveik neliks. Ivanauskas dėl to įrodo į laikrodį. Komandos draugai puikiai suprasdami situaciją. Atsistoja plačiai ir tiesiog palieka erdvės Pauliui Ivanauskui žaisti vienas prieš vieną. Galbūt dar ateis Staniulis statyti užtvaras. Skersas. Ivanausko perdimas negali taip elgtis į žaidėjas. Mačernis užbaigia ketvirtį dėjimų iš viršaus. Ir visai neblogai šiame kelinyje žaidė Prienai. Vis tik užbaigia jį nelabai linksmai. 51-38 toliau dvi ženklę persvarą turi. 11, bet užbaigia jį dėjimų iš viršaus Osvaldas Mačernis. Ir Paulius Ivanauskas labai pyko pats ant savęs dėl tos apmaudžios klaidos. Ivanauskas, Okmanas, Milka, Labuckas ir Staniulis pradės ketvirti mėgindami užpulti Dzūkijos krepšį. O tą krepšį gina Dambrauskas, Uzas, Dilys, Dmitrievas ir Mačernis. Taigi be tikro vidurio polėjo vėl tiek į Fičas tiek Lapetą ant suolelio. Staniulis. Tarsi nebloga situacija, bet netechniškas metimas. Įsirėžęs į varžovo metą Uzas, tikėjosi ir ieškojo pražangos. Nerado jos, bet kamuolys randa krepšį. Taigi du taškus įsirašo rezultatyviausias šio mačo dalyvis. Du taškus įsirašo ir Arnas Labuckas. Prienų gretose sėkmingiausiai rungtyniauja Vidmantas Ragauskis. Tik tolimais metimais renkantis taškus. Jų turi 12. Bet dabar ant suolelio jis. Mačernis. Dmitrievas pašokdina į viršų Okmaną. Lieka visiškai laisvas. Ir dar 3 taškai. Būtent 16 taškų yra daugiausiai, kiek skiria komanda šiandien. Dmitrievas prasižengia. Dzūkija dabar jau yra pataikiusi 8 tritaškius iš 28. Jų mesta daug, bet tokį žaidimą diktuoja situacija. Žaidi taip, kaip leidžia varžovas, o varžovas ginasi aikštę visas rungtynes, taigi nori to ar ne, reikia mesti tritaškius esant laisvam. Domantas Šeškus vietoje Kajaus Okmano aikštelėje. Labuckas irgi įmeta iš toli. 12-asis Labucko taškas pasivėjus Ragauski. Dmitrievas. Uzas. Dilys bando laimę. 4-asis pro šalį skriejęs Dylio tritaškis. Ivanauskas puikus, juvelyrinis perdavimas Staniulis. Staniulis greitajame polime pelno 2 taškus. 5-0 atkarpą laimi Prienai ir to visiškai užtenka Andrejui Urlepui, kad prašytų minutės pertraukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Pabaiga artėjo. Dzūkijos trenerio paprašyti minutės per traukėlę. Nepatiko vėlgi jam, kaip atsipalaidavo auklėtiniai.
atitolo iki 16 taškų ir po to šiek tiek daugiau laisvės suteikė varžoms. Labuckas pataiko tritaškį, Staniulis įmeta iš pokrepšio ir vėl. Komanda skiria tik 11, dar 8 minutės, tad Dzūkai turi išlikti susikaupę. Jei nori iškovoti pergalę ir turnyrinėje lentelėje pasivyti Pasvalio pieno žvaigždės. Labuckas atrodė, kad jau turėjo kamuolį, tačiau Paulius Dombrauskas išmuša jį jam iš rankų. Po to iš pokrepčio pataiko atakų organizatorius. Pernai Dombrausko užduotis Dzūkijoje buvo kiek kitokios. Jis dažniau imdavosi iniciatyvos, daugiau žaisdavo vienas prieš vieną. Ir metimui krepšį atlikdavo ženkliai daugiau. Dabar kiek kitokias užduotis turi jis vadovaujant Andrejui Urlepui. Bet su jomis tvarkosi visai neblogai. Arnas Labuckas ketvirtajame kelinyje jungia aukštesnę pavarą. Dabar jis taškus su pražanga pelno. Ir jau tampa rezultatyviausiu prienų žaidėjų. Mesdamas šią baudą tampa apskritai rezultatyviausių rungtynių dalyvių. Dombrauskas. Klampės gynybinės rungtynės. Ir prisiminant, kaip susiklostė pirmasis šių dviejų ekipų mačas, matyt, nieko kitur negalėjome tikėtis. Dylys prameta, po to dar pasikaršiuoja prasižengdamas. Trečioji komandinė pražanga. Praėjusime kelinyje irgi greitai tas komandinės pražangas rinko Dzūkai ir sužaidus jau 3 minutės turėjo jų 4. Šeškus. Persivaro kamuolį į kitą aikštelės pusę. Ivanauskas. Staniulis. Tolino krepšiais visiškai nepavojingas. Šeškus Milkai. Milka galėjo mesti iš karto, bet dar atlieka klaidinantį judesį. Taškų nėra, kitoje aikštelės pusėje žaibiškai. Įmeta Vilmantas Dylys. Vos 4 sekundžių užtrukusi Dzūkijos ataka. 60-48. Labuckas. Dešinė pusė sukasi. Kablys. Staniulis. Tiesiog žvėris po krepšiu yra Giedrius Staniulis. Noro ir kovingumo tikrai nestokoja jis. Ir yra apdovanojamas už tą norą, ne tik kamuolį atkovoja, bet dar ir pražanga fiksuojama. Problema tik viena, kad Staniulis nesugeba įmesti baudų šį vakarą. Milka keičia Sragauskis. Prisėdo ant suolelio ir Fiodoras Dmitrievas. Adamą Lapetą matysime vėl žaidžiantį. Ramino dabar Arnas Labuckas paplekšnodamas per petį Giedrių Staniulį. Ir komandos kapitono paplekšnojimas duoda vaisių. Staniulis bent jau tą vieną baudos metimą sugeba galų gale pataikyti. Lapeta. Dombrauskas. Galėjo mesti iš vidutinio nuotolio, nusprendžia veržtis. Kartais gal kiek per dažnai ignoruoja krepšį Paulius Dombrauskas. Mačernis pagailėjo papildomo perdavimo. Dombrauskas buvo visiškai laisvas, Mačernis metė pats. Jo laimė, kad po šio per trumpo metimo sumaištis baudos aikštelėje pasibaigė tuo, kad nuo vieno iš prienų krepšininkų kamuolys palieka aikštelės ribas. Bet Dombrauskas čia pat tą kamuolį supakuoja ir tiesiog padovanoja varžovams. 5:55 ir dar tikrai negalime teikti, kad Alytaus klubas laimės. Šeškus. Sragauskis. Manauskas. Daug perdavimų prie tritaškio linijos, tačiau iniciatyvos niekas nesijėmė, iki kol kamuolys pasiekė Arną Labucką. Nebloga proga buvo jam, tačiau neįmeta tritaškio.
Dylys. Gerai skaito situaciją Dylys, perdavimas Lapetai. Tik pirmoji komandinė pražanga Prienams. Arnui Labuckui antroji. Dylys atgal į vidurį Dambrauskui. Dambrauskas kairė ranka, gauna bloką nuo Staniulio. Kamuolys krenta tiesiai į rankas Mačerniui. Osvaldo Mačernio devintasis taškas. Dambrauskas. Mėgina Staniulis statyti užtvaras Labuckui, kad šis išbėgtų priimti kamuolio prie trijų taškų linijos ir galėtų iš karto mesti. Tas derinys nepavyko. Ivanauskas jau meta iš labai toli. Nėra patikimas snaiperis. Paulius Ivanauskas, būdamas laisvas, aišku, pataikyti gali. Dambrauskas galų gale prisiverčia tritaškui. Ir nebereikalo taip ilgai ruošiasi. Kamuolys skrodžia tinklelį. 3 Dambrausko taškai, 65-49 Dzūkija tolsta. Lažybos gyvai. Orakulas.lt. Oficialus LKL rėmėjas. Kaip aikštelėje, taip ir gyvenime. Netikėtumai gali sujaukti planus. IF draudimas nuostolius atlygina tiksliai ir greitai. Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas IF draudimas. Keturias minutės 34 sekundės lieka ir dabar Prienų ekipai reikės pateikti ultrasvarius argumentus, jeigu jie dar tikisi iškovoti 7-ąją pergalę Beko LKL čempionate. Jos slegia 16 taškų deficitas. 65-49 po Pauliaus Dambrausko tritaškio. Tokį rezultatą pasiekti pavyko Lietuvos Dzūkijai. Jau galima matyti, sakyti, kad stebuklas reikalingas Prienams ir 7-iese. Šiandien rungtyniavinti Tado Stankevičiaus kariauna, nepanašu, kad tą stebuklą pasiekti turi deramų rezervų. Šiaip ar taip negalima sakyti, kad žaidžia blogai. Žaidžia tiesiog pagal savo galimybes. Tiek gynyboje, tiek puolime. Neišreikalausi krepšininkų, kad jie padarytų daugiau nei sugeba. Ypač, kai yra akivaizdžios spragos tiek gynėjų grandyje, tiek priekinėje linijoje. Jei dar būtų Vidijus Varanauskas, gal ir būtų įmanoma kovoti, nes Varanauskas iš pagrindų keičia Prienų žaidimą. Dabar Staniulis iš pokrepšio įsirašo dar du taškus. Lapeta. Gustas. Dambrauskas prisėdo. Pataikęs tritaškį. Augustas klysta. Domantas Šešku iš arti pasitinka Rokas Ūzas. Žymiai aukštesnis, netoks taigus. Šeškus be didesnio vargo. Pereina į varžovo aikštelės pusę. Veržiasi iki galo, meta per Adamo Lapetos rankas, kurios yra ilgos ir neleidžia 1,82 cm ūgio gynėjui pasižymėti taškais. Ginčas fiksuojamas, bet nieko gero iš to aikštės šeimininkams, nes kamuolys atiteks Dzūkijai. Valomas parketas, slidu baudos aikštelėje. Netgi matomas prakaito dėmes. Štai dabar labai gerai išvalyta baudos aikštelė. 3 minutės 34 sekundės dar prieš akis. Dylys. Puikus Mačernio perdavimas ir Lapeta su mėsom. Grūda kamuolį. 67-51. Tikrai nepanašu, kad šiandien dar išvysime sensaciją. Dzūkija antrą kartą šį sezoną įveiks Prienus. Pražanga Giedriui Gustui.
jos kapitonas šiandien be taškų. Jis ir Tomas Lekūnas yra du vieninteliai žaidėjai, kurie nesugebėjo pasižymėti. Na, Lekūnas ir žaidė labai nedaug, jis rungtyniavo antrajame kėlinyje ir ant parketo praleido 3,5 minutės. Ivanauskas tęsia Prienų tradiciją nepataikyti baudų, dabar 7 iš 21. Jeigu tai būtų tritaškių pataikymas, netgi nesakytum, kad kažkas labai gero. O kalbame mes apie baudų metimus, kas yra lengviausia krepšininkų duona. Gustas nori taškų, Gustas, bet bent jau kol kas dar visiems grėsia. Važiavimas namo su nuliu. Statistikos protokole Mačernis per Domanto Šeškaus rankas ir turbūt šis tritaškis deda tašką rungtynėse. Dar ir Tomui Lekūnui leis pažaisti rungtynių pabaigoje Andrėjus Urlepas. Stipresnė komanda laimėjo, turbūt drąsiai galime tai konstatuoti. Čia apsistumdymas Giedrius Staniulis su Giedriumi Gustu. Vardas tas pats, tačiau interesai skirtingi. Iš pradžių Staniulis susidirbo pražangą polime, ten labai akivaizdžiai jis norėjo kažką blogo padaryti Gustui. Na, dabar turėtų ir techninių pražangų padalinti arbitrai, apie tai aišku yra ir kalbama. Kas ten ką provokavo ir ką reikia nubausti, Tomas Jasevičius dabar prie sekretoriato. Įdomu, koksgi bus teisėjų verdiktas. Galbūt ir abipusė techninė pražanga skirta bus. Taip, papu žaidėjai gauna po techninę pražangą. Kamuolys atiteks Dzūkijai, kadangi Staniulis prasižengė puolime dar prieš tą susistumdymą. Čia netgi kiek daugiau tų techninių pražangų parodė, nei kad pavyko išgirsti iš arenos pranešėjo. Domantas Šeškus keičiamas, Kajus Okmanas vietoje jo. Giedrius Staniulis irgi keičiamas, dvi pražangos vienos atakos metu, jis dabar turi 4. Labuckas meta baudas už Gusto techninę. Pataiko Labuckas. Ne baudas, žinoma, bauda. Įnešė sumaišties šis epizodas iš tikrųjų į rungtynes, kurios jau atrodė greitai baigsis, viskas čia visiems aišku, bet vat atsirado žmonių norinčių pratesti susitikimą, iki kurio pabaigos lieka 2 minutės ir 21 sekundę. Dabar ir treneris informuoja arbitrai apie tai, kasgi čia vyksta. Na taip, Labuckas įmetė baudą, kamuolys atitenka Prienams. Net ir pats visiškai susipainiau, na. Jei tai būtų tokie įvykiuose, ką būtų esant, sakykim, lygiam ar apylygiam rezultatui, tai sakytume, kad kertinis lūžis gali įvykti. Dabar nieko panašaus. Pražangų virtinę pratėse Tomas Lekūnas. Dzūkijos fanai nepatenkinti teisėjų darbų ir skanduoti adresuoja būtent jiems.
Tuo tarpu Milka šiek tiek gerina skaičius švieslinties savo komandai, bet tik šiek tiek, nes prisijungia prie to klubo žaidėjų įmetančių tik vieną baudą iš dviejų. Lekūnas. Gustui, Gustas meta ir pataiko Giedrius Gustas, taigi belieka Tomui Lekūnui atsidaryti savo taškų sąskaitą ir šios dienos rungtynėse, ir apskritai šiame LKL čempionate. Labuckas laisvas, turėjo laiko prisitaikyti, neįmeta, atkovoja kamuolį nuo lentos, du taškai, dešinė ranka. 72-56. Gustas vengia veržtis į kairę pusę, nors man atrodo, kad toje situacijoje būtų buvę palankiau tai daryti, o įmeta ir Lekūnas, taigi nelieka žmonių nepelniusių taškų. Dzūkijos gretos Prienų komandoje iš tų žmonių, kurie rungtyniavo, vienintelis Kajus Okmanas nepasižymėjo. Milka kovojo kamuolį puolime, dar taškus prideda, paskutinioji rungtynių minutė prasideda. 74-58. Kitas savo rungtynės Prienai žais Šiauliuose jau po dviejų dienų. Alytaus Dzūkijos komanda po penkių dienų keliausiai Panevėžį, kur žais su Lietkabeliu. Atsipalaidavė jau, aišku, abiejų komandų krepšinkai, dabar labai lengvai po krepšių lenda Paulius Ivanauskas. Turbūt jau paskutinė Alytaus ekipos ataka pradeda Giedrius Gustas. Laisvas meta Gustas. Pro šalį nuo Lekūno. Kamuolys atsiduria užžibyje. 13 sekundžių ir galimybė tiesiog Prienams sumažinti deficitą ir netgi laimėti kėlinį, jeigu pavyktų pelnyti 3 taškus. O Ivanauskui nepavyksta. Milka. Iki galo kovoja jis ir viskas. Aidi sirena. 74-60. Tokiu rezultatu Dzūkija įveikia Prienus. Jie įsirašo 11-ąją pergalę LKL čempionate ir pavėja 5-oje vietoje esančią Pasvalio Pieno žvaigždžių komandą. Prienai lieka 9-ti. Aš, Rytis Vyšniauskas, buvau su jumis šį vakarą. Na ir tikiuosi, kad dar žiūrėsite, kaip šiandien seksis kautis Neptūnui ir Lietuvos rytui Europos taurėje. Viso geriausio.